Nu tai sveiki, sekretorė ir sekretorės. Bachariukas sėdi su pana restorane. Bachariukas taip, zdarova, ką tu? Nieko, su tavim sėdžiu. Ko vakar nepaskambinai? Tai kad tik prieš valandą susipažinom. Dėl to, ne? Kągi, šita kepurėlė simbolizuoja, kad direktoriui lapkričio 3 dieną, sekmadienį, sukako 32 metai. Ačiū visiems labai už sveikinimus po praėjusį video, kur rašėt su artėjančiu gimtadienį direktoriau. Taip pat ačiū tiems, kurie pasveikins dabar po šito video ir šiaip ačiū visiems už žinutes Instagram'e, už TikTok'e, žodžiu, visur, kur tik rašėt ir sveikinot. Tikrai nuoširdžiai jums sakau, ačiū, buvo labai gražių žinučių, labai ilgų tokių prasmingų. Tai nepažįstami žmonės, kurie mato mane tik tai ekrane, bet jie turi daug tokių gražių minčių apie mane ir kad aš jiems kažkaip irgi tas mintis sukeliu, tai labai smagu ir tikrai labai nuoširdžiai sakau, ačiū jums. Aš pats šiaip anksčiau tokius žmonės, kuriem virš tracoko vadindavau dėdais arba tetom. Tai dabar suprantu, kad pats jau nešu šitą statusą ir kad žmonėm, kurie yra jaunesni gerokai nei aš, esu dėdas arba dėdė. Ir dabar jau man sakys, kiek tau? 32? Ai. Kur nenori įžeis, bet jau toks. Ai. Nu dėdas. Bet kažkas rašė komentarą. Tau 32 atrodo kaip 23. Tai tikiuosi, kad taip ir liks ir kad tas žmogus nemelavo, nebuvo girtas, nes rašė savaitgalį. Tai tikiuosi, kad buvo tiesa, ką jisai sakė ir kad išliks ta mano jaunystė, jaunatvė dar ilgai manyje. Ir, kaip rašė Greta, spauskim subscribe ir padovanokim Davidui tą play buttoną pagaliau. Tai jo, chibrytė, tai dovana geriausia būtų, jeigu užmestumėt subscribe gimtadienio progą, jeigu paspaustumėt laiką, parašytumėt komentarą, žodžiu. Ačiū. Labai ačiū visiems. Na kągi, žibel kolonėlė, nuo manęs dovanėlė, kaip sakant. Čia, kaip matot, yra, aš čia įdėjęs savo apatiniukus, dar kažkam panešiotus 3 dienų, tai truktelsit šitą virvelę ir iškris apatinis. Beje, norėčiau paskelbti, kad absoliučiai sudaužėt, suskaldėt, subaladojot komentarų rekordą mano kanale. Mes turim 4800 komentarų. Esat visiškai kosmonautai. Ir gaila, kad negaliu visiems padovanoti, nes paskui bus, žinot, kaip sakė Austėja praėjusiame epizode, gera širdelė, plika subinėlė, tai gaila negaliu tai padaryti, bet eikim dabar išrinkti vieną tą laimingąjį žmogų. Aš paspaudžiu, kad komentarai nesikartotų ir mums sugeneravo, nes buvo tokių žmonių, kurie rašė po 10, po 20 komentarų, kas yra logiška, nes galvoja, kad didesnė tikimybė laimėti. Nichuja. Viskas yra protingai paspausta, padaryta, visi tie komentarai, kurie iš vieno žmogaus kelis kartus kartojasi, yra išjungti ir mums sugeneravo 4483 komentarus. Spaudžiame pasirinkti nugalėtoją. Nu, Konijus Kolonkis laimėtoja. Dariukai, sveikinu tave, aplodismentai keliauja tau, taip pat kaip ir keliauja šitas tau Žibel Kolonkis. Ir parašyk, prašau, man per Instagramą, susisieks su manimi. Nu, visiems kitiems sakau, nenukapinkit nosies. Konkursų dar tikrai, koks čia konkursas, bet tiesiog dovanų tikrai bus, tai vis tiek kažkada kažkam pasiseks. Aišku, sunku, bet pasiseks. Gerai, kepuriuką nusiemu, gimtadienis atšvestas. Grįžkime prie realybės šou. Pirmas dalykas, kuris parašytas yra ekrane pas mane, Mona išvarė atostogauti ar emigravo iš Lietuvos po Deivido apžvalgų. Viskas šiaip kaip ir būtų okei su tuo, kad jinai išvarė atostogauti, nu tipo, žmogus išvarė atostogauti. Bet turim matriošką. Tiesiog matriošką grybautoja kaip visada. Aš nesuprantu, kas čia yra, nes pas Demiko buvo irgi įdėjęs jisai video, kur ta pana išvarius į teroristinę šalį, ten daro kelionės vlogą. Toksai atrodo, aišku, negaliu sakyti, kad labai nustebino mane Mona šituo savo poelgiu. Nu, bet nu kur, keltis ten stories, kad zaibysto ten belė kaip ir taip. Kalbėjau su Paulium, sakė, kad pradės kalėdinį turą po Lietuvą kartu su Ruslanu Kirilkinu. Šitas žiauriai šiaip pramušė, nes aš pats per apžvalgą šito kažkaip nesuvedžiau galų, nepastebėjau šito panašumo, bet jūs, mano šaunuoliai, mano žiūrovai, komentaruose šiaip pradėjot rašyti, kad jisai atrodo kaip Rusranas.
Ruslanas Kirilkinas ir tada pas mane Discord'e įkėlė irgi kalėdinis turas su Paulium ir Ruslanu. Tikėkime, kad iš tikrųjų įvyks, kad čia nėra mano išgalvotas dalykas, nors iš tikrųjų aš tai išgalvoju. Nu ir kaip visada, hebrytė, nepamirškit pasinaudoti mano nuolaidos kodu, kuris yra Benjis30 ir įsigykite GAU3 televizijos planą TV plus filmus 30% nuolaida. Pirmus 3 mėnesius, kalėdos artėja, daug visokių kalėdinių filmų, daug dalykų, įsigykit, žiūrėkit, būkit laimingi, nesipanikit ir mes keliaujam į apžvalgėlę. Pagaliau susisiekti su artimaisiais progą gavo ir Caroline. Labas, mažiuku. Kodėl tu taip perki, neverk? Girdži mane? Girdžiu. Labai pasiilgau tavęs, Romo. Žinau, nes ir aš verksiu, mes abi negalim verkti, tu esi šaunuolė, aš tik targinu, kad tu sergi. Aš Bet taip viskas gerai. pasveikau, mama, aš turiu 5 minutės iki 20. Tu pasveikai? Jau pasveikau. Aš iš karto apsiverkiau, nes man taip sukilo tos emocijos, aš net nemoku paaiškinti. Aš žinau, kad mano mama yra mano Geriau apie didžiausias berną. palaikymas. Apie Man berną iš tiesų geriau labai gera. informaciją paduokit. Dėl Marko. Markas yra protingas ir jeigu jisai tikrai yra protingas, jis viską supras. Tu Tai yra kalbėsi. žaidimas. Tu nieko... Nekalbėjau. Tu net nepergyvenk, dukrytė. Tikrai. Jinai teisingai pasakė, jeigu jos vaikinas bus protingas ir supratingas, viskas bus gerai. Pala, korva, pala dabar biški. Eksona. Ar aš tikrai kažko nesuprantu? Ar mes bernai mąstam kitaip? Bled, reikia balsą. Atsiprašau, balsą net pakėlius. Jeigu bernas bus durnas, tada jisai supras šitą situaciją. Nes jeigu bus protingas bernas, tipo, tu esi protingas bernas, jeigu tau yra pocha, jog tavo pana laižos su bahūrais prieš visą Lietuvą, tipo, per teliką, per internetą, su vienu bičiu trinas, su kitu apsikabinus ir taip toliau. Ir tu, jeigu esi protingas, dabar įsivaizduokim situaciją, ar ne? Aš sėdžiu namuose, mano pana laižosis kažkuo, ble, ten prie ko nors klubaskė kokiam ir aš toksai, bet ašgi protingas bičias, aš suprantu viską. Nihuje. Aš ką suprasčiau, tai kad jinai nespėtų grįžti namo, aš būčiau jo daiktų sudėjęs už durų. Va, ten kiek aš protingas bičias ir ką aš padaryčiau greitai. Kas čia, ble, per... Ir aš ją visą laiką palaikau, kad ir kas jai bebūtų, Aš kad nesuprantu, nes reikia šitame projekte palaikymo. Jo. Mama, man labai reikėjo šito iš... Labai blogai girdžiu. Viskas, aš minutę turiu, mama. O, ble, eik tu... Jebra. Palaukit. Kokios grožio meistrės darė toks, bret, ir makijažas. Aš esu žiauriai laiminga, nes, atrodo, padarė iš manęs, tikrą, ikoną. Aš esu dabar moters, nežinau, idealas, geriausia, kaip galėčiau atrodyti. Aš Marilyn Monroe. Aš bandau atsigerti jau 2 minutę. Kaip negaliu. Atrodo, padarė iš manęs, tikrą, ikoną. Aš esu dabar moters, nežinau, idealas, geriausia, kaip galėčiau atrodyti. Aš Marilyn Monroe. Marilyn kur. Jis apie viso negaliu, hebra apsivyšiu. Lach, ger dar noriu. Palaukis, išduokit atsigerti. Tada. I wanna be loved by you, just you. Tas kur ligonis psichinis visiškai atrodo. Sauliaus žmona pati paskambino savo vyrui. Pagaliau galima ramiai atsipūsti. Ačiū Dievui. Alio, Renata? Alio, čia tu, o Dieve, tu girdi mane? Renata, tu? Jau galvoju. Girdi mane? Girdžiu. Alio. Prasme, tu neįsivaizduoji, man telefonė neišeina tau paskambinti. Aš tik prisigalvojau per valandą šitą, ar kiek čia reikėjo laukti. Nu gerai. Vos neišprantėjom, jau net verti nori. Tai žinok, irgi vos neišpratėjau.
Nu, pasakokit, kaip sekasi jums. Sakyk. Labai pasilgom tave. Labai ir jūsų pasilgau, tikrai. Sunku, žinai, sunku. Dukra išgirdau, žinai, ir toks, nu... Ir sunkumas, kad tolyje, bet bet toks gerai, kad palengvėjimas, visgi kad pagaliau nepysta žmonės. gali su išorė susisiekti čia žiauriai, tos dalykas, jis yra, neįkainamas čia, žinai, jo. Sunku, žinai. Žiauriai sunku. Jėzus, Sauliukas verkia. Gerai, žodžiu. Viskas gerai, ten dėl nieko nesiparint, pasisūsim gerai. Ta prasme, praleist gerai laiką, tik tai jau kaip prilaki, tai jau eik tiesiog miegot ir viskas. Ir jo, nes, pavyzdžiui, pirmą savaitę buvo žiauriai sunki, po to atsipalaidavau. Alio. Nutrūko, Žmona baigės. pasakė, kad tas toks dalykas, kad mane palaiko iš jos pusės. Maladė žmona. Pabūk čia, fainai, Šaunuolė. žinai, patūsim. Tiesiog, galėsi labiau būti atsipalaidavęs. Dreba rankos, Jisai galvoja, Sauliukas ką apie žmoga tave žmona eina. galvoja. Nu, bet bent prisiskambino, nes prieš tai galvoju taip nemaloniai paliko, kad Sauliukas negali... Atsipūtimas ir geros emocijos truko neilgai. Caroline mama buvo neteisi sakydama, kad jos vaikinas pateisins visus šio šou žaidimus. Nu tai taip, blėt. Facebooko tiesioginės transliacijos metu Caroline išvydo mylimojo žinutę, kad pridarė gėdos ne tik savo, bet ir jam. Labai maladės. Kas atsitiko? Noriu pasakyti, Saulius. Gal Saulius tau Kas atsitiko? Jūs draugas parašė. Parašė. Ką panašiai? Ačiū Dievui, tu man net neskambinai, nes pridarėjai gėdos. Ką aš padariau? Kaip mane siutina tokie dalykai. Ką aš padariau? Pavyzdžiui, vat, niekada su tokiu žmogum nereikėtų draugauti niekam. Jinai dabar visą gyvenimą turėtų likti vieniša, už tokias nesąmonės. Nes tu visada žinosi, vat, pavyzdžiui, dabar aš būčiau bernas, gal jinai man ir simpatiška, gal aš būčiau bernas. Zaibės. Nu, žodžiu. Būčiau vienišas bičas, gal jinai man buvo simpatiška, bet aš pamatyčiau va tokioj laidoje ir jos va šitie žodžiai, ką aš padariau? Man iš karto, tipo, viskas. Viskas aišku, kad gyvenimas su šito žmogum nereikia net bendrauti, draugauti, nieko nereikia daryti. Būna, tarpsime, apie santykius, būtent kalbu, nes jie visą gyvenimą jie atrodys, jeigu biškai nais pačytint, kur nors jie atrodys, ką aš padariau, tai čia nieko tokio. Kaip? Aš suprantu dėl to žaidimo, bet, pavyzdžiui, aš atsimenu, mes tuos kauliukus išmetėm. Ir aš galvoju, ką mes šitą prasme darysim, žinai, ir aptarsim su Paulium. Ir sako, vienas ir Paulius iš karto tą prasme. Ir paskui aš atsisėdau ir aš visą raudoną pasitrau, nes man gėda buvo. Galbūt reikėjo man tikrai mažiau. Kaip visada žodžiu, kalti bernai yra. Ta prasme vartoti ir ta prasme žiūrėti, kaip kas vyksta. Ta prasme. Nes aš tikrai, nuoširdžiai sakau, aš nepamenu. Ir aš ir Matui pasakiau tą prasme, ir Matas sako, man pačiam nemalonu ir prieš tave, ir prieš save. Man taip dar, blėt, jokingai yra, kad yra sudėti vaizdai aiškiai prieš mus, kad, matai tu iš žmogaus pačios fizionomijos, iš visko, iš kūno kalbos ir taip toliau, kad nesipriešina. Jinai čia pasakai, kad Paulius ją pačiupa, jie nemalonu ir taip toliau. Nei chuje, pasižiūrėk, tu, blėt, realiai nykščius jausi žmogui sukišusiesi. Įsikibus, blėt, viskas prasiskverbė mėsus per tarpiršius tau. Ir čia, tipo, Paulius tave paėmė. Man taip jokinga, kai taip aš neka, nors viskas aišku, tai, kas vyko, tai tiesiog baisu. Tai buvo priekabiavimas prie manęs, tai prasme, nes aš nepamenu. Nu, bet tai aišku, jeigu tikrai taip tiesiog netikėtai pabučiavo. Kas, blėt? Priekabiavimas prie manęs, tai prasme, nes aš nepamenu. Čia žinot, kaip yra maži šuniukai, tie čihuahua ar kokie, kur tipo, kuo mažesnis šuo, tuo daugiau jisai loja be reikalo ir garsiai, nes jisai čia tiesiog savigina, jisai geriausia gynyba, kaip ten sako, yra puolimas. Čia, ta prasme, blėt, kas čia per... Ai, blėt. Nelaiko nervai man čia. Bet tai aišku, jeigu tikrai tiesiog netikėtai pabučiavo, tai turėtų gal suprasti, tik sakau, turi iš karto sakyti, kad turi, žinai, ta prasme, mane stebi draugas, aš myliu žmogų. Markutė, jeigu tu dabar klausai, tai aš manau, tu mane suprasi ir mes išsiaiškinsime viską.
Jo, išsiaiškinu, esate įsiskyrę, ahuienai išsiaiškinu, maladės. Zaibys išsiaiškinta yra. Markas maladės, blėt, kad atlaikė savo bazę. O štai ir Markai, Merlin respektas su tau. Amber Life. Oi, Jovita su Pauliumi. O grožis. Su Ruslanu Kirilkim, nu kurva, ne Amber Life. Gerai. Metalistas. O Merlina Monroe Aš Marilyn Monroe. aukščiausiai trejybė. Wanna be loved by you, just you, tam pam piram. Taip lengvai šitos užduoties jūs neįveiksit. Ai, tiesa, gi Čia dar pamiršau tą nepabaiga. tatuškę. Aš noriu paskelbti, kad pusę užduoties jūs įvykdėt. Tatuškė Antroji bus dar, pusė jo. užduoties yra, kaip ir minėjau, užduotis yra kardinalūs pokyčiai. Tai aš duodu jums kardinalią užduotį pagalvoti peršykis. iki 11 val. Vakaro. Ir po to turėsit pasakyti man atsakymą, sutinkat ar ne. Pasiruošę išgirsti užduotį? Taip. Taip. Taigi, jūs turėsit apsispręsti, sakiau, kad lengva čia nebus, bet jūs turite galimybę turėti ne viskas įskaičiuotą tatuiruotę. Ačiū ne. Ačiū ne. Ir ją pasidaryti, kur tik tai širdis geidžia. Tai yra užrašas, tarkime, jeigu tai būtų čia, ne viskas įskaičiuota. Ir, Tam žmogui gyventi. Aš irgi neturiu. ir jūs galite Pirma pagalvoti, tatuškė ar priimat šitą būtų ne iššūkį, viskas įskaičiuota? Kadangi įvykdėte pusę užduoties, tai jau išsaugojate po 250, likusi 250 Pesau, arba ne, prarasite, durnas. arba staupysite ir taip įvykdysite arba neįvykdysite šią išvaizdos pokyčių užduotį. Hebra, už 200 spam eurų, ta prasme tikrai poha, už 200 spam eurų tavo pirma tatuiruotė gyvenime būtų, blėt, realybė šou emblema. Logotipas, ta prasme. Aš dabar iš karto, vat, kaip Jovita žiūri, aš skaičiau, Vitok, nepjauk. Tipo, jo, aš suprantu, challenge'as duotas geras ir stiprus, bet, nu, sakyčiau, nežinok, sorry. Tikrai Hebra tokio dalyko O nedarysiu. pasitarti galimas? Galite Be šansų. Be šansų. Hebrytė, bėkit su skėčiu, panašu, kad nenori, kad jūsų... Nenutrenskit per tą filmą, tenai jūsų skėčiu. Kur trenkit skėtį, pasirodykite ir pasitarkite. Aš žinau, kokius atsakymus pasakys Livijus arba Matas, ir žinau, ką pasakys kiti. Okay. Okay. No, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Tipo, jis pasitart su žmonėm. Matyti Jovitą iš tiesų, nes jai labai tas įvaizdis tiko ir tas makiažas ir aš pamačiau ant jos, kad jinai tikrai labai yra laiminga ties savo pokyčiais. Ir Pauliui irgi, manau, labai pridėjo to tokio Johnny Deppo įvaizdžio. Karva, joks, ne Johnny Deppas jisai. Jonas Dypas, kur. Kad ir kokie būtų gražus išvaizdos pokyčiai, Caroline rūpinasi pokyčiais savo gyvenime. Kai grįžti, dar viskas gerai. Sakai? Aš žinau. Man labai, ta prasme, kirto ir vėl. Ir aš manau, tai tikriausiai dėl tų žaidimų buvo ir galbūt ir dėl Mato, bet tai nebuvo mano veiksmas. Ir kad... Pažiūrėk, kaip surikata, na, kūdikis galvos nenulaikai atsisėdus taip. Sėdė ir jinai stebisi, kodėl jos bičas žiūrėdamas laivus ir taip toliau, jai sako, kad gėdas pridarė. Žiūri, gatava visa ir... Ir va dėl to žaidimo su Pauliu. Erzina mane žiūri Caroline šitą epizodą. Galbūt man reikėjo pasakyti ne. Ir mano draugas man tą patį sakė, tipo prieš atvykstant į čia, kad sako, aš bijau, kad tu gali nukentėti, nes sako, tu esi per daug gera ir tu kartais nemoki pasakyti žodį ne. Ai, pizdak. Nu ką? Šaušo atvirumo valanda. Kam laukta, kam nelaukta. Bet tiesa yra viena. Tik nuoširdus pokalbis gali išspręsti visas problemas. Tai mes su Mona atsisėdom, mes pakalbėjom ir aš dabar tikrai suprantu, kad bent jau Mona, ar kol kas, ką aš matau, tai bent jau savo pusę kažkokių žaidimų aš nebematau. Čia yra atvirumo vakaras. Pirmas atvirumo vakaras, šiaip geras, ten daug visai dalykų prisako, yra jau mano Contribui ir Patreon, tai kas norit išsukit, pažiūrėkit. Ir šitą dabar šią savaitę, tada, kadangi vėl čia yra iš pažinčių vakaras, atvirumo vakaras, tai šią savaitę mano Contribui ir Patreon irgi bus šitie dalykai įdėti. Nežinau, šiaip norėčiau
norėčiau su visais irgi pasidalinti, bet tuo pačiu noriu ir tiem žmonėm, kurie mane remia, kurie palaiko mano kuriamą turinį ir jiems atiduoda duoklę, tai manau sąžiningai yra tiesiog tai kelti į Patreon ir Contribui. Gal po visą realybę išautos išpažinčių vakarus ir patalpins YouTube, nežinau, bet kol kas, žodžiu, viską rasit Patreon ir Contribui. Paulius sakė, pirmoji savaitė žaidė ir sakė, kad jisai pakeitė, tai Pauliu, aš manau, tada tu gali geriausiai apibūdinti, ką tu vadini, tą žaidimą, žinai. Strategijų susivienijimai, realiai. Labai įdomiai Paulius mąsto, nes jisai ta prasme irgi norėjo balsuoti ir prieš mane, ir paskui prieš Jovitą. Ir dabar jisai staiga toksai, jisai įdomu, labai ką čia prišnekėtame vakarė, nes toks, koks jisai buvo pradžioje, jisai labai pasikeitė ir tikrai labai įdomiai, kodėl ta prasme jisai norėjo balsuoti tiek prieš mane, tiek prieš Jovitą. Ir jisai tarsi nepasako iki galo, kodėl. Žmogus nebūna tuo, ko jis būtų realybėje, ar galbūt jis apsimeta kažko, ko jis nėra ir bando taip sukurti kažkokią kitokią atmosferą. Pakelkit rankas tie, kurie neapsimenate čia kažkuo. Lukutį, tu tai tą ranką gali ramiausiai nuleis, nachai? Na žodžiu. Supratau, tai viskas aišku. Dabar, šiuo metu, per šią savaitę, po išmetimo vakaro aš nežaidžiu žaidimo ir tikrai buvau atviras dėl to, su nieko neplanavau ir tikrai galiu atsakyti už savo žodžius, kad nežaidžiu žaidimą. O kaip kiti? Nežinau. Čia pasirodo nežaidžia niekas. Na bet Caroline vaikinui čia vykstantys žaidimėliai juk neatrodo tokie nekalti. Buvo kažkiek yra ir mano klaidos, nes man net ir draugas sakė, tipo, prieš ateinant į projektą, kad aš manau, tu gali nukentėti per savo tą gerumą. Aš galbūt turėjau pasakyti, ne, baik, bet ten viskas taip įvyko greitai. Tai tenai buvo žaidimas, bet per mūsų pokalbį, tenai interviu darant, man paaiškėjo, kad ne tik aš buvau, buvo ir Mato Bučinys, kiek girdėjau. Bet Blet, tai čia išpažinčių vakaras geras bus. Šiaip noriu pats pažiūrėti. Tenai nebuvo žaidimas, niekas nevertė tavęs to daryti. Veiksmas. Ta prasme, ką Matas padarė, tai aš, pavyzdžiui, net nepamenu. Aš nemanau, kad Matas galėtų ta prasme bandyti nuvilioti Caroline, bet dieną prisipučiavo į lūpas, tai aš nematau tame nieko blogo. Kam taip debiliškai meluot, gint save tiesiog, dabar, pavyzdžiui, ar jinai tikrai nuoširdžiai, tipo, galvoja, kad jinai nieko nepadarė, čia tas pats, kas dabar, aš buvau prigėręs, nieko neatsimenu, atėjau, tipo, sudaužiau, ką žinau, parduotuvės vitriną, žmogui veidą tuo pačiu dar sudaužiau ir dar įdūriau kažkam ten su peiliu į šonkaulius, bet aš nieko neatsimenu, tai čia nebuvo mano veiksmai, jie patys ten stovėjo, kažkaip taip gaus, nebūna taip, blėt, pohui, tu girs, negirs ar taip toliau, tavo veiksmas yra padarytas, tu padarai kažkokį šūdą, kas čia, blėt, per dalbajobiškas pasteisimas, aš buvau išgėręs, aš neatsimenu, kas buvo. Ką kitą kartą 3 pimpalus išik. Pagarba ir iš kitų bičių, jeigu mes žinom, kad pana turi vaikiną. Saulė nekink šitą vietą, nes tikrai ne bičių nežinau, kalti. iš tikrųjų, čia nėra vieno kalto žmogaus, čia gali būti arba 2 kalti, arba 2 nekalti. Tai tiek Bernai Matas vapšė nėra nekalti visai šitoj kaltas situacijoj. dėl to, kad jisai nori kažkokių galbūt intimesnių dalykų. Čia esmė tame, kad bernai patys jie pirmi nelenda. Tiesiog, žiūrėkit, dabar bernų logika, aš galiu greit paaiškinti bernų logiką. Bernas, nebent dalbojobas esi, tai tada jo nesiskaito, bet čia bernas niekada pirmas, nelenda. Jisai neina prie žmogaus, prie panos, jeigu jinai tau neparodo, kad tu gali eiti prie jos. Aš kalbu apie tos atvejus, kur tiesiog, jeigu žmogus tau neparodo, kitas iš savo pusės tos intencijos, kad aš noriu, kad tu prieitum, aš noriu, kad tu mane paglostum, apkabintum ir taip toliau, tai niekada bernas ir neis. Ir čia tikrai nei jis, nei Paulius nėra kalti šitoj situacijai. Šitoj situacijai viena kalta yra siela ir ta siela yra prieš mus atsigulus pati, blėt, ant mato. Caroline galbūt ir jinai norėtų kažkiek su kažkuo artimiau bendrauti, bet ilgesys ir vaikinas galbūt tai trukdo. Sunku šiame realybės šou ne tik Caroline. Jovita vis dar išgyvena dramą su Pauliumi, kai šiam ji ištiesė pagalbos ranką. Man atrodo, kad aš jau tai viską buvau pasakęs. Buvo planas toksai pakalbėti, ką reikėtų mesti apskritai, ar iš vis nuomonę, kokią turit apie kitus dalyvius, pakalbėti, nes kaip ir visais bernais galėjau pasikliauti tuo metu. Ir tada sako, neatsimenu kuris tikrai, kad galbūt reikėtų išmesti panas, kurios turi bičius, vien dėl to, kad jom gali būti nemalonu vykdyti tas užduotis, kurios yra iš fantazijų ir panašiai.
kurios reikalauja intymumų. Kaip matom, Caroline Tai netrukdo. tada ir svarsim tarp Caroline ir Jovitos. Ir aš pasiūliau Jovitą. O kodėl tu pasiūlė Jovitą? Nes jam patiko Jis Caroline. tiesiog, galbūt, kaip mes minėjom, apsimetinėjo tuo, ko nėra, galbūt jis bijo pats iškristi ir dėl to pradėjo ieškoti žmogaus, kuriuo Ne, tiesiog jam kuriuo jis patiko galėtų Caroline. tiesiog atsikratyti. Bet jis visiems pasakė taikys, jis atėjo prie Caroline, jis atsisėdo, pasakė, aš tave mesiu, jis atėjo pas tave, jis sakė, kad aš tave mesiu. Jis visiems pasakė, kad tave mesiu, su manim viena nepašnekėjo ir nusprendė, su aš nepašnekėjau, tai vadovai mes ją ir išmesim. Nu, man čia yra negražu. Jeigu tu priėmi savo sprendimą, aš nesakau, kad dabar prieš mane metant jūs kiekvienas turit prieiti, ne. Bet tiesiog jeigu tu priėmi tą jau faktą, kad tu eini visiems sakai akis, tu tada ateik atsisėsk ir pasakyk, kad aš norėjau tą išmestą ir aš irgi tave noriu. Paulius, jis kuo toliau, tuo labiau save Taip, taip kad užkasinėja atsirišo. ir jis leidžia tom mintim vystyti toliau, ta prasme leidžia tam tokio blogio, tai jėgai save užvaldyti ir aš matau, kad jis pats savęs pradeda bijoti, pats savęs, ta prasme, vengia. Aš jaučiu, kad dabar suviršinau viską iki galo. Tikrai. Ir manau, kad po biškį jau atsigaunu. Tikrai. Vėl jam kurvo rūkštų. Bet Paulius, kai gauna gruzo, jam tada pasidaro rūkštą. Atkreipkite dėmesį, dabar gavo gruzo ir iš karto veidas persisuko. Mes tiesiog pamatėm, kad tu esi, nebe toks, kaip pirmas laitą, tu buvai užbodesnis, vengiai, su mumis ten, atrodas vienas nori. Čia atsako Pauliui žodžiu. Mes suprantam tave iš dalies, pavyzdžiui, kai mes ir su Luku, pavyzdžiui, mes per užduotį, mes praktiškai beveik nešnekėjom. Nes man buvo labai sunku ir Lukas nešneka jau trečią epizodą. Nieko matyti, nieko girdėti, tiesiog susiorientuoti į save. Aš manau, gal tau lygiai tas pats. Tai mes... Realiai, Hebra, trečias epizodas Luko nei karto nerodė, žmogus nei karto nei žodžio nepratarė. What the fuck? Tavęs, dėl to realiai iš dalies negalim šmeižti, bet ir iš dalies turi, pasakyti, žinai, ar kalbėtis, jeigu tu nori. Nes mes galvojam, aš tai žinai, man sunku pasakyti, kas tau galvoja dedas ir aš negaliu, žinai, įlysti. Bet man irgi nefainė, jeigu tu vienas sėdi, mes visi kartu, tai mes faktas, kad man dar prie mūsų ateiti. Nežinau, bet kiek bandžiau kažkaip bendrauti, atrodo ir tas bendravimas visų dalyvių pasikeitęs. Tas atsiskyrimas, tas tylėjimas. O, pagaliau! Prisimena apie kažką, tu paklausi ir tada jisai, nesvarbu. Paskui arba ten sužinosi pats, kažką tokio. Ir va tokie visi man pasirodė labai tokie, nenuoširdūs, nėra atvirumo iš jo pusės ir ar jisai buvo tikras ir dabar pradeda žaisti žaidimą, ar jisai žaidė žaidimą ir dabar pradeda būti tikras. Po atvirumo vakaro kaip ir visiems palengvėjo, bet to pačiu ir visiems šokas buvo. Ir vakaro eigoje mes vis tiek, ta prasme, kalbėjom tom pačiom temom. Man natūraliai Nereikia man kažko aiškinti tikrai daug. Man natūraliai tiesiog jo klausimas, jeigu tau buvo sunku taip, ar tau pačiam nebus sunku vėl? Ne. Tiesiog ta prasme, tai tiesiog natūraliai iškyla, žinai. Tai nėra tai, kad aš bandyčiau čia ant tavęs sustumti. Aš suprantu. Aš tikrai nenorėjau likti projekte pirmas 2 dienas po iškritimo. Bet dabar tai tikrai noriu vėl. Tai atrodo, kad ir tvarkosi dalykai. Nėra Ievos, kuri užgrūzindavo ir labai daug negatyvos skleidė. Tai svarbu Seniai, kad tu negatyvus kažkoks čia dabar jau. Nes aš irgi mačiau tavo tos pasisakymus visiems pirmą transliacijos dieną. Kad aš tave mesiu. Bet aš visiems viską jėkas sakiau. Bet kodėl man niekas, pavyzdžiui, iš Bernų nesakė, kad nori mane išmesti? Tas jo nusistatymas toks, kad visi Bliava, šiaip gerai, kad Paulius yra, nes biški jisai čia yra toksai, kur nėra aiškus ir jisai čia maišo tas kortas ir va visiems yra apie ką diskutuoti. Tai gerai, mane išmes, aš manau, kad tai tiesiog kaip žmogus nusistato ir tai labai gerai pasimato. Tiesiog imk akimirką ir negalvok, kas bus rytoj. Nedrąsiai projekte jaučiasi kiekvienas. Tai geriausiai, žinai, šitą. Neišvengiama išlikimo kova priešina visus dalyvius. Negatyvios emocijos auga ir tuomet, kai netikėtai išgirsti apie nepelnytą pavydą. Tai aš pastebėjau jau tą, kai jis man pasakė, kad aš pasikėlęs taip pasikeičiu po top 3. Tai čia ir buvo jo pavydas. O ką galvoju, tai manau negražu pavydėti. Man tas pavydas nepriimtina, nežinau, ir man... O tai ko jis pavydė, aš nesuprantu. Keista atrodo, ko iš vis pavydė, turėtum pasidžiaugti dėl kito žmogaus. Aš tai džiaugčiausi, jei kažkas būtų pirmas. Aš tai ir sakau, tau manai, kad yra draugiška pavydas.
Matas tas draugelis, kur šiaip norėtų prieiti, bet negali, nes mato, kad šneka, esu buvęs irgi tai statė pats nekartą, kur toks lyg ir norėtum nueiti atsisė šalia kažką, bet labai awkward bus tai atseit atėjai pažiūrėti gamtą. Su foteliu, nors iš tikrųjų norėjai atsėst ramiai pasėdėti, parūkyti, dabar turi vaidinti, kad net nenorėjai. Įstovi Aišku, pats norėtum būti top 3, žinai. Bet, pavydas nėra geras dalykas. Tuo labiau viskas keičiasi kiekvieną savaitę. Gal kitą savaitę bus tu top 3, žinai. Jeigu kažkas yra geresniai pozicijai, tiesiog pasidžiaug. Būk draugas, mes visi tampame draugais, aš manau, šitoj viloj ir tiesiog, jeigu kažkas yra aukščiau manęs, tai valio. Atvirumo vakaro atpirkimo ožių tapusi Paulių nusprendė paguosti Livijus. Tu atrodai toks, viską imi labai giliai į širdį, kiekvieną diskusiją tu labai apsikrovėjai. Aš tau sakau, pradžioje su tamso jau labiausiai. Bet kai tu atsiskyrei, blemba, galvoju, kas vyksta. Bet viskas gerai, Can, viskas gerai. Nepergyvent. Tikrai maladėt. Darykit, ką norit, viskas ok. Tiek aš, tiek Livijus, tiek Panus, visi, aš manau, kad mes norėjome nuimti tą įtampą Pauliui, nes jo iš tikrųjų darosi labai gaila. Tu turi rodyti, kartais neužtenka per dieną rodyti, kartais neužtenka per 3 dienas rodyti, kad susigadinį reputaciją atstatyti yra labai sunku, bet niekada neužtenka žodžio. Dar niekad Pauliui. Blet, kad Saulis agresyviai, blet, reputaciją atstatyti laiką neužtenka dienas. 3 dieną neužtenka. Tu negalvo, kad tu kažkam nepatinka. Paulius yra aktorius ir dalykas, kurio jis ėmėsi čia atvykęs, ar net ta vaidyba. Tai galbūt tai jam ir sutrukdė ir pakišo koją, kad galbūt jisai sumaišė tą realybę su realybės šou ir su... Jis aktorius, tipo, ne Paulius yra. Pažiūrėt galėsim. Atėjo laikas jums dviese pasimėgauti romantišką vakarienę. O, prašau. Ačiū. Ok. Nieko, aš jaučiuosi tiesiog kaip kokia 6 klasėje. 6 klasėje? Jo. Kodėl? Sakau, 6 klasėje tavi dėdės vesdavos į restoraną valgyti. Nes vis tiek, žinai, kažkaip tai labai keistai, žinai, vis tiek kažkaip rausta žandukai, kažkaip gal kartais nejauku. Aš tai džiaugiuosi, kad galėjom kartu išvažiuoti. Jausmas iš tikrųjų labai geras, labai džiaugiuosi, pasinaudojęs tokią progą. Faina pasišnekėti su savo žmogum, su kuriuo jaučiam vienas kitam simpatiją. Tai tiesiog gero pabūti dviese ir labai džiaugiuosi dėl to. Šaunuoliai, smagu už jūs. Aš kai tave pamačiau pirmą kartą oro uoste, aš jau žinau, kad tu man patinki. Kodėl? Dėl išvaizdos? Jo, dėl išvaizdos ir... Pirmas įspūdis toks, ne? Jo, pirmas įspūdis man patiko, nes tu man atrodo išvaizdžiausias iš kitų dalyvių. Bet šiaip man turbūt didžiausią įspūdį padarė tavo bendravimas su Ieva. Kai aš ir kiti dalyviai buvome labai stipriai nusiteikę prieš Ievą. Ir vyko toks pasistumdymas, žodinis ir moralinis. Tai Livijus buvo tas žmogus, kuris nepaisant Ievos gal ydų ir trūkumų vis tiek buvo su ją, palaikė ją iki paskutinių sekundžių ir vis tiek bandė žmogui padėti ir būti su juo draugiškai. Kodėl tu man dar patikai? Okay. Dėl to, kad tu pakomentavai mano išvaizdą, nes realiam gyvenime aš jaučiuosi kaip koks sekso žaislas ar objektas. Aš tikrai negalvoju. Realiam gyvenime aš jaučiuosi kaip koks sekso žaislas ar objektas, pasakė žmogus, kuri prieš 2 savaitės per Kakadu išdidžiai dėjo reportažą, kur pasako, kad jinai Amerikai, kad jinai striptizą šoka, kad užsiema visais kitais dalykėliais ir taip toliau. Aš nesuprantu, man taip, kur man vizijas neneš man smegenis, kur tu... Jinai pati pasirinkus yra darbą, kad savo kūną pardavinėti, kad jį žiūrėtų ir kad būtų sekso žaislas ir jinai atėjo čia sako, kad jinai jaučiasi šiaip realiam gyvenime kaip sekso žaislas. Ką? Kažkas gali būti tarp mūsų visų pirma. Bet kai mes turėjom pirmą pokalbį, pirmą įsipasakojimą, pirmą pakalbėjimą, kai tu pasakai tiek daug dalykų man, aš pamačiau, kad tu paprasta tiesiog. Aš matau, kad tu protinga, pana. Su tavim tikrai apie viską galima pašnekėti. Mane tas sužavėjo tikrai. Jinai tikrai paprastas žmogus, mes net gyvenam arti viens kito, pasakyčiau, Lietuvoje.
Tenai Rokiškis skiriasi tik keliasdešimt kilometrų. Tai mes abu tokie paprasti, jo. Jo, paprasti, bet neprasti, ne? Kol vieni sprendžia jausmų rebusus, viloje primami kiti itin svarbus sprendimai. Vienodas tatuškės pasidarom, kiek mes pažįstam vienas kitą. Jo. Ir čia bus istorija visam gyvenimui. Darysis? Taip ir daromės. Bet reikia pasidaryti. Darysis? Irgi svarstėjai, reikia pirmą pasidaryti. Nu, tipo, 2 PM nėra tiek daug. Nėra, bet reikia realiai pasidaryti. Bet galvoju, ar tikrai verta, ar tikrai, ta prasme, tas sprendimas yra geras, nes tai yra labai didelis žingsnis būtent man, nes turbūt žmogus, kuris turėdamas daug tatuiruočių, jis nesupranta, ant kiek tai yra sunku žmogui, kuris neturėdamas, Patikėk manimi, aš turiu 100 tatuiruočių ir aš suprantu, ant kiek yra sunku. Ir tikrai nereikėtų daryti, ne viskas įskaičiuota tatuškis. Tatuiruočiai yra priimti tokį didelį sprendimą. Man šitą tatuiruotį gal simbolizuos paleidimą. Jo. Aš galiu paleisti dalykus. Kad reikia paleisti dalykus. Reikia paleisti. Nevaryt save į kažkokias tai blogas emocijas. Tatuiruotė gali simbolizuoti kaip pirma tatuiruotė, kuri reiškia visų kompleksų ir visų tipo negatyvių minčių paleidimą. Tai va. Teisingai. Viską. Taip ir padarom. Nesiparinam, sako. Nesiparinam. Čia tas aštrus, ne? Kas? Tas pipiriukas. Jo, žalias tas jau? Jaučiu, kad aštrus. Atkask tokio dydžio gabaliuką, kokiu aš tau patinka. Taip. Atkas tokio dydžio gabaliuko, kokio aš tau patinku. O visus suvalgyt. Ne visus, ta prasme, vieną gabaliuką. Vertini šituo pipiriuku. Suktas, aštrus. Važiuom. Valgyk tą jalapeną, kurio neaštrus jūs. Tai aš būčiau suvalgęs ir dar daugiau, jeigu būtų reikėję. Tai aš manau, suvalgiau per mažai. Ir rytoj 3 daug. Nes tikrai daugiau. Fainai, ta prasme, ir net Livijus sakė, kad ką čia, Paulius valgyta, tai jas gamina jie? Jo, ta prasme, taip ir artimiau pabendravo, tai labai smagu iš tikrųjų, džiaugiuosi už juos. Vakarienė it svaiginantis romantikos vandenynas, kuris dar labiau sutvirtins judviejų jausmus. Bet dabar atėjo laikas išsiaiškinti įvaizdžius pakeitusių Pauliaus ir Jovitos verdiktą, paduokit nes išvaizdos pokyčiai buvo tik dalis užduoties. Netrukus Jovita ir Paulius paskelbs apie savo sprendimą. Pusę užduoties jie įvykdė, antrą pusę pasakiau jums grįžus ir man atrodo, jūsų draugai žino, apie ką buvo kalba. Taigi dabar Jovitos sprendimas. Ar pilnai įvykdai užduotį ir daraisi, ir pasakyk, jeigu daraisi kur, ne viskas įskaičiuota tatuiruotė, kaip ir sakei, jeigu daraisi, tai bus tavo pirmoji. Taip? Taigi, tavo sprendimas Tiek noriu kažkodžiu pasakyti tokį įžangėlį. Man visą laiką buvo labai gražu ant kitų žmonių kūno tatuiruotės. Aš niekada nebuvau prieš tatuiruotės, bet aš sakiau, kad aš nenoriu tų tatuiruočių pasidaryti beprasmiškų, aš noriu kažkokią labai prasmingą. Ir aš manau, kad šitą tatuiruotę tikrai įprastins mane. Tai va, tai aš čia darysiu, bet kol kas dar negaliu pasakyti kur. Įprasmin. Šitas realybės šou yra toks. Šitas pats, kas kurva Naiko ženkliuką pasidaryti, sakyti, tai čia man tokia laisvė, kad aš bėgioju laisvas kurva. Tai tau gali nutikti vieną kartą gyvenime, tai manau, kad tiek ir aš po realybės šou pasidarysiu kokius inicialus ar kanos, kurie simbolizuos, kad aš čia dalyvavau, nes aš čia praleidau labai tikrai gerą laiką ir tikiuosi, kad toliau eisiu dar. Tai buvo apie 5 minutės sprendimų. Ir aš nusprendžiau, kad aš tikrai 100% Sakyk, blei. Darosi tatu ant šičia. Ant šičia. Aš manau, kad čia yra žiauriai kietai. Ar jie grįž pasidarę, čia yra kitas klausimas. Parašykite jūs komentaruose, darytumėtės ar ne? Biškelį pailsėt. Ne tik nauji plaukučiai, bet ir kūno piešiniai laukia mūsų modelių. Vis dėlto grožio salono temos realybės šou baigėsi nė neprasidėjusios. Niekas negali atsigauti po Caroline vaikino pareiškimo, kad ji pridarė jam gėdos.
niekas manęs nesuprato, išpūtė tą burbulą. Nes tu niekam gal nesipasakoji. Nes aš su Paulium neaptariau, ką mes darysime. Jisai tiesiog paėmė mane ir pabučiavo ir viskas. Kur. Mes net neapsitarėm, ką mes darysime. Jis tiesiog paėmė mane ir ką aš... Tu čia ne tavo kaltė. Ir ta prasme, aš atsisėdau ir atsimenu, Mikaitis sako, Karolina, kodėl tu vis raudona? Man buvo gėda. Karolina, nekaltink savęs iš vis rimtai. Ir ta prasme, man labai skaudu. Aš suprantu, aš pajaučiau, kad... Livijus gatavas, tam savo timpom, gatavas, aiškina jisai. Nu, kažkaip neveikia, atrodo, ten blaiviai tie protai, tos mintys kažkur ne ten, nu, nes šiandien... Per savo gyvenimo etapą, Livijau, Oi, kad aš per savo gerumą labai daug kartų nukenčiu. Jo, Karolina, vietoj tavo Darno, aš tikrai būčiau piktas irgi. Taip. Bet jeigu aš tave labai mylėčiau, aš tikrai tavęs nepalikčiau. Aš tiesiog norėčiau sulaukti tavęs, įsiaiškinti, kas kaip buvo. Ir tada palikti. Ir jeigu aš tikrai tave myliu, manau, įsikalbėtumėm abu ir viskas būtų gerai. Tu manai, kad aš kažką esu tokio blogo padaręs? Tu tikrai nieko blogo nepadarai, dėl ko įsiskir. Taip. Jeigu žmogus tave myli, tu neišdavai žmogaus, tikrai, tu neišdavai žmogaus. Aš tame nieko blogo. Livija, aš žinau, kad tu žiūri visus video, tau seniai šiaip atrodo protingai, kad tu čia įsišnekėjai. Manau, tu pats supranti, neparašysi vis tiek komentarą. Pats supranti, kad nusišnekėjai. Na, mačiau, kas įvyko. Parašyk, ir aš tikrai už Caroline. Ir aš pasakiau savo nuomonę, kad jeigu bičias ją paliks, tai aš manau, tiesiog jis jos nemyli. Labai paprasta. Neapsikrauk tuo, jeigu tave bernas paliks, čia bus jo klaida. Aš labai džiaugiuosi. Čia bus jo klaida. Pasakyk savo bernui. Markutė, jeigu tu dabar klausai mumis, tai nebuvo mano iniciatyva, o tai buvo... Tai buvo Pauliaus iniciatyva. Tai buvo žaidimas. Jeigu tu ją paliksi, bus tavo klaida, seniukai. Tiesiog, aš manau... Caroline nieko nepadarė visiškai. Aš manau, jeigu tu esi protingas, tu mane suprasi, labai gaila, kad aš šiandien tau nepaskambinau, bet aš tau nepaskambinau vien dėl to, kad aš maniau, kad tu pakeisi savo numerį. Aš galiu pabrėžti, kad Caroline, ką padarys, pakeis savo numerį? Ramiausia mergina ir tikrai nieko nepadarys, galiu apsikabinti. Tai būtų jokinga, jeigu dabar pisų į laižeką. Aš gavau palaikymą ir aš manau labai, ta prasme, iš vyro pusės smagu sulaukti tokį palaikymą. Nes aš tikrai nesijaučiu, kad aš kažką būčiau antiek, ta prasme, labai kažką... Gerai, viskas, nėra ką šnekėčiau, na. Laikyk savo merginą ir nepaleis tokios merginos tikrai. Nepyk dėl kažkokių šūdų, nepavydėk. Tai va tiesiog, Markutė. Seni linkėjimai tau, Markutė. Laikyk Caroline tikrai. Laikyk Caroline. Aš labai džiaugiuosi, kad mes aptarėm šitą reikalą. Viskas gerai. Kiek tu čia buvai išgėręs, gali gal pasakyti? Užtenka čia sukti galvą, kas fake, kas ne fake. Ir prisiminkime gražiausias akimirkas. Tikrai. Per tą balkoną seni, visas miestas matosi. Aišku, lyjo tada, vaivorykštė tokia šviečia, antra vaivorykštė. Ir pradėjom bazarinti, žinai, su mano. Ačiū, paskui pasimatymą savo. Kalbėjom apie daug dalykų. Kartais, žinai, būna taip, kad šneki, užmiršti, kad kamera žiūri, žinai. Paskui vėl prisimeni, kad kažkas filmuoja. Vėl biškį apstoji, žinai, ir vėl šneki, žinai, ir vėl pamiršti. Kaip Livijus grįžo iš vakarienės tos. Laimingas Livijus. Mačiau, kad Livijoje labai daug gerų įspūdžių, pasikrovė geros energijos ir tikrai labai džiugu, sakė, tiek maistas, tiek viskas labai patiko, pokalbiai. Sakau, ta prasme, nėra taip, kad aš, tarkim, aš tave myliu, žinai. Tai tą supranta, jinai yra protinga pana tikrai. Sako, ta prasme, aš irgi tas nemyliu, bet sako, abu suprantam, kad praėjo tik 9 dienos, mes negalim sakyti, kad mes viens kitą mylim. 9 dienos dar tik čia praėjusios yra. Aš labai tikiuosi, Mona, kad, sakau, mes bendrausim po projekto, žinai. Ar aš iškrysiu, ar tu iškrysi, bet, sakau, gal susitiksim po projekto ir susipažinsim normaliai. Dalykų per 9 dienas. Amerika yra jo svajonių šalis ir kad jisai norėtų atvykti ir būtent aš jį pakviečiau pasisvečiuoti pas mane. Tu ne Amerikai gyveni, ką tai... Išaušo naujas rytas, ne viskas įskaičiuota viloje. Gal išmės ką nors pagaliau jau, kiek galima čia. Kaip ir kiekvieną rytą, dalyviams reikia pateikti savo užsakymą. Tačiau kažkam jis bus paskutinis. Situacija, kad man paims viską Caroline.
pusryčiai pietus Vėl jį išlaiko panas. Vėl užsakymas yra nieko, tai šį kartą Okay. jo pagelbėjo, manau, Išlaikytinis matuzas. Manau, kad čia neilgai ir pats pradėsiu vėl leisti savo pinigus, jei liksiu šitam projektui. Pagyvensi iš kitų, tada kiti iškris ir nebereikės jau skolos atidavinėti. Nu gerai, kažkaip. Panašu, kad Caroline išsitaškys. Maladėts. Ką turi? Pusryčiai pietus vakarienė. Pusryčiai pietus vakarienė ir kondicionierius. Tau koziškė tokia, kur čia kambariai didelė reikia ar plaukų kondicionierius. Kad plaukai nebūtų kaidratas, tai su Jovita susitarėm, kad jinai nusipirka kondicionierių pasiims plaukų kaukę, o aš paimsiu kondicionierių ir pasidalinsim, kiek tam mums reikės. O dabar išmušė Jovitos ir Pauliaus šlovės valanda. Nu. Keliaujame darytis tatuiruočių. Aš įrodau pati savo, kad aš esu stipri, kad aš esu tikrai galinti daug ką perlipti ir augu kaip asmenybė. Tai va. Su to tatuiška? Ai, tai be ne logotipą darysis bent. Kur žemai. Kaip skauda. Labai skauda. Labai neprotingai padariau. Taigi noriu paskelbti žmogų, kuris paliks projektą. Čia vėl taip mus palieka. Nu na, pašiurpo manoda, kažkaip ten mane sukirbino, kažkas čia kas bus. Blemba, šiaip tai paliekant žiauriai gerų tokių tų kabliukų, nes praėjus epizodą žiūrėkit paliko, ne? Dabar vėl paliko ant to kabliuko, kitai savaitė vėl norisi laukti, kas bus. O, wow. Man įdomu, ko čia Mona taip klykė ir sureagavo ir verkė. Tos tatuškės taip, jie pasidarys, tos tatuškės paverks, bet kas iškrito ir kodėl taip sureagavo Mona, tai žiauriai įdomu. O visą tai pamatysim kitą savaitę, kitoje apžvalgoje, kitą antradienį. Aš visiems sakau, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Deividas, čia buvo apžvalga su Deividu. Dar kartą sveikinimai mūsų laimingajam, kuris laimėjo Žibel kolonėlę ir hibridė. Nepamirškit užmesti tą subscribe, nepamirškit paspausti laiką, užsukit į Patreon ir Contribui, šią savaitę bus išpažinčių vakaras įkeltas. Ir kitą savaitę arba dar kitą savaitę paanonsuosiu tą dalyką, ką sakiau, kad įkelsiu, kai surinksim 95 000 prenumeratorių mano YouTube kanale. Jup, tai viskas, pasimatysim kitą savaitę, su jumis buvo Deividas, ačiū, kad žiūrėjot ir geros visiems likusios dienos, savaitės, nesušalkit, lapkritis šlykštus mėnesis, gimiau patį šlykščiausią mėnesį, bet geriausiu žmogum, kas yra netiesa visiškai.